Šiandien turėjau su vienu bičiuliu išvaryti 2 dienų kelionę, kurios metu būtumėm statę celofaninį namą. Tokį kaip pernai, tik jis geresnį. Buvau padaręs jam stogą iš tento, tai to celofano būtų reikėję tik tai šonams. Bet tas bičiulis apsirgo ir aš nesiryžau vienas varyti tokį iššūkį. Bet pagalvojau, kad jau senokai nestovyklavau be palapinės, be pečiaus. Tai pasiėmiau lovą, pasiėmiau miegmaišį, pasiėmiau šiek tiek maisto, įrankių ir varau pračekinti savo senos vietos prie upelio. O papavos, nepamečiau lovos. Jau pasukau giliau į mišką, nemažai čia pėdsakų, tokių įspūdingų į visas pusės. Gal pavyks pamatyti kokį didesnį gyvūną šį kartą. Oras šiaip šiandien labai gražus, išlenda saulutė tarpais, bet yra gerokai šilčiau negu aš tikėjausi. Prognozė rašė, kad bus šiandien naktį -5, dieną -1, bet šiaip jau dabar yra -5, tikiuosi, kad pavyks naktį žiauriai nesušalti. O, čia man atrodo, kad aš jau galiu sukti visiškai į mišką ir eiti ieškoti upelio. Įdomu, kas čia yra nutikę, ar čia yra šernai išknisę. Kažkokie atrodo visai šviežus pėdsakai. Ar čia kautynės vyko? Įdomu. O čia va yra pelkė. Galvojau, kad jinai gal bus labiau biškį užšalusi. Bet ne, teks kažkaip pro ją pabandyti greit prabėgti ir neprisiant per daug bato. Neblogai. Ten biškį įlindo koja, bet nieko tokio. Jau visai netoli prie nakvynės vietos mes. Nu va, atvykome. Čia jau kas ražė mano video prieš tai, galimai matytas spotas. Upelis. Kažkur ten tolumo yra bebrų užtvanka. Va, čia yra vieta, kur jisai niekada neužšalo, tai galima pasisemti vandens. O čia tarp šitų medžių kabinsiu tarpą ir statysiu lovą. Pirma, reikia nusikasti sniegą, manau. Oho, ir dar pažiūrėkite, kokie milžiniški pėdsakai. Čia realiai didesni nei kumštis. Nu va, sniegas nukastas. Reikės šitos truputėlį krūmus praretinti. Bet prieš tai darydamas, aš pirmą užsikursiu laužiuką ir pasidarysiu pietus. Čia kažkur bus laužiukas. Jam reikės akmenų, kuriuos aš turiu pasilikęs kažkur čia iš po praeito stovyklavimo. Va, netgi matau iš tikrųjų, kur jie yra. Ir ten net kaukulė dar yra. Va, mano akmenys ir kaukulė. Aš kažkada tai esu stovyklavęs ir padaręs video va čia, po šitą eglę. Gal ir dabar man čia reikia stovyklauti?
Ne, gal ten bus geriau. Kažkokių radau atpuvėkų. Manau, pradžiai užsikurt laužą bus gerai. Labai greitai kažkaip sutemo. Dabar yra pusė 5. Prasikirtau krūmus už manęs. Iš didžiausių pagalių pasidarysiu trišakį laužui. Laikas eiti dar malkų. Vos neįvyko nelaimė, ką tik va šitas rastas milžiniškas. Jisai buvo va čia. Ir aš galvojau, pažiūrėsiu, pabandysiu nupjauti jo galą. Ir jisai visas nulūžo ir nukrito. Nu, iš kitos pusės tai neblogai, nes jis yra sausas ir milžiniškas. Bus ką kuriant. Taip, aš dabar be kameros čia prapjoviau daugiau šiek tiek krūmų tarp šitų medžių. Manau, kad laikas yra pasistatyti lovą, tam, kad galėčiau ant jos patogiau susidėti daiktus, nes dabar viskas tiesiog mėtosi ant sniego, va taip.
Nusipirkau naują kėdutę, bet ne taip sunkiai susideda, nežinau, ar turi taip sunkiai susidėti. Ar bus, kad aš ją sulaužysiu iš karto. Jeigu kas nors turi tokias kėdutės, parašykit, ar jums irgi taip pat sunkiai susideda. Ar čia gal yra koks nors triukas, kaip ją sudėti. Opa. Bananiniai ledai. Kaip užrasoja objektyvas. Turiu ir atsinešęs maisto gaminimui, bet kažkaip gal biškį tingiu, tai gal tokį vakarienį tiesiog užpilama reikalas valgysiu. Esu nedaug vandens atsinešęs ir gali būti, kad kai buvo išjungta kamera, aš netyčia užkliuvau ir aperčiau savo trikojį ir išeikvojau jau beveik visą vandenį. Tai reikia, galvoju, pasidaryti sniego vandens. Kaip greitai tirpsta akyse. Rašo, kad dabar yra -8 laipsniai. Juk krenta temperatūra, tai nežinau. Gali būti, kad pasieksiu savo galimybių ribas šiandien. Berinkdamas malkų buvau įminęs keletą kartų į pelkę, tai šlapės kojos. Kažkokią turiu blogą nuojautą apie šią naktį. Pasišildžiau kojas, kažkaip tais visiškai šlapi batai. Einu dabar pasirinkti malkų kažkiek. Ir tada ruošiu guolį. Va, čia dar viena tos pačios pušies, kurie manęs vos neužkrito, nulūžusi šaka. Aš jau jos galą esu nusipjovęs ir sudeginęs. Dabar pasimsiu visą šitą dalį. Nu, šiandienai čia gal ir užteks, kai perdegs. Čia bus galima dar paslinkti tas malkas. Reikia pradėti įsirenginėti miegojimo vietą.
Nu va, guolis yra įrengtas. Yra stogas, jeigu pradėtų snigti. Lyti nelis, nes yra -8 šalčio. Visai nuo laužiuko prišyla čia. Tai eisiu dar prisirinksiu rytoj malkų. Ir dar šiai nakčiai sukrausiu didelį laužą. Išsivirs arbatas ir eisiu miegot. Va čia atrodo negyvas dalykas, kurį galima nupjaut. Nelabai didelis, bet šilbitas vis tiek. O, čia net nereikia nieko pjauti, iš tikrųjų. Nu, stovyklavietė pagaliau yra tvarkinga. Didelis laužas. Čia yra dar šiek tiek malkų, nežinau, ar čia šiandienai, ar rytojui. Čia bus mėta arbata. Čia sutvarkyta pagaliau lova. Ir va ten yra pušų šakų. Tiek mažų, tiek didesnių rytoj. 11 valandų. Pagaliau galima pačilinti. Viskas kažkaip labai būtų fainai, jeigu ne mano labai šlapias kojas. Nu jau yra dabar 12 valandų. Manau, kad pats laikas yra lysti į lovą. Čia turiu... O, Jėzus, koks karštas. Norėjau sakyti, turiu šiltą butelį, bet turiu žiauriai karštą. Aš negalėsiu jo net... įsidėti. Čia man sulydys miegmušį, jeigu pastovint sniego. Taip. Reikia nusimti šitos šlapius batus, šlapias kojines. Ir užsidėti vilnonės kojines ir užsidėti apatinės kelnes. Kažkaip reikia dabar pasimti šitą kamerą, nepadėjus koją ant žemės. Nu, kol kas tai yra žiauriai karšta. Degina tas butelys man kojas. Pažiūrėsim, kaip bus toliau. Tikiuosi, kad išmiegosiu iki ryto. Labanakt. Nakvynė įvyko. Nebuvo labai šalta. Tik parečiais pradėjo šalt pėdos. Kažkaip paskutinėse visose kelionėse tas pėdos šala, tai reikės sugalvoti kažkokį tais sprendimą kitam kartui. Keliuosi. Reikia kurt laužą, susišildyti ir gaminti pusryčius.
Batai yra šlapi ir suledyja. Žiauriai nemalonu. Vat koksai rytelis aplinkui. Tarpas šiek tiek apšarmojęs. Laužiukas sudegęs. Pavalgiau, atsigėriau, pailsėjau po nakvynės. Reikia pamažu pradėti pakuotis. Girdžiu kažkas krebžda miške, gal kažką pamatyti. Ne, ten nieko nėra dėję. Nu va, akmenis ir kaukolė sudėti, kur radau ir palikti kitam kartui. Stovyklavietė jau beveik sutvarkyta. Laikas tempti roges namo. Tik įsijungiu telefoną daryti outro ir išsikrovė. Labai yra negailestingas šitas šaltis tiek telefono baterijai, tiek visiems powerbankams. Bet aš norėjau pasakyti, kad jeigu pažiūrėjote čia, padėkit laiką, užsiprenumeruokit mano kanalą ir pasimatysim kitose
video. Iki.